Kągi, labas vakaras, krepšinio aistruoliai. Žalgirio arena stambiu planu. Sveiki įsijungę BetSafe LKL transliaciją. Kauno Žalgiris, Vilniaus Rytas. Ir šiandien galvoju, kad Žalgirio arena yra neblogas įrodymas, jog Žalgirio ir Ryto akistatos vis dar yra įdomios ir pačios aktualiausios. Aukščiausio lygio dar bus galim pakalbėti po šios atakos. Čia Žalgirio komandai lieka tik viena sekundė. Ir Keisi Riversas pataiko tritaškį metimą ir Bočis. Žalgiris tiesa tada irgi pavyko iškovoti pergalę. Pako Prūsas, wow. Dar du taškai. Aikštelės 7 metrų. Deividas Sirvydis į baudos aikštelę ir štai ko jo žaidime dažniausiai pasigentu. Deividas Sirvydis prašė. Čia 5 sekundės lieka Vilniečio atakai. Eimantas Bendžius pataiko tritaškį metimą. Paleido Bendžių ir pasisekė žalgiriečiam, jo Eimantas nepataikė. O čia Mareko Blaževičiaus pasirodymas aikštelėje. Kairys. Mato Prūsą ir niekas iš Žalgirio krepšininkų. Voka buvo galinė linija, iki tai baudos aikštelė ir gauna kamuolį. Milaknis ryštasi metimui iš toli ir Kauno Žalgiris pataiko antrą tolį. Tai gal ir ne patį tiksliausią perdavimą atliko Blaževičiui. Ir čia tiesiog nukrenta kamuolys Martinui Gedvinui. Kevičius sugrįžęs į aikštelę, čia Mindaugas Girdžiūnas meta iš toli. Ir pataiko tritaškį Mindaugas Girdžiūnas. Čia Girdžiūnas. Bičkauskis. Drąsiai kapuoja, Džiauka Lendį, labokį metimą iš raito, Dovis Bičkauskas. Gynyba, bet antrajame kelnėje, kaip tu paminėjai, tikrai žalgiriečiai gynėsi Lendį lausritaškis, kad nepiknaudžiavo individualiais veiksmais, kai buvo sezono pradžioje. Bendžius! Tris taškai, Eimantas, pirmasis taikus dvitaškis metimas šiandien. Milaknis pašauktyna varžovą, metą iš toli ir dar vienas žalgirio tritaškis metimas. Komandoje. 4 sekundės ryto atakai, Prūsas meta per aukštai, iškelta Gedvino ranką, dar vienas gesnė. Edgaras Ulanovas. Ir sekas kabelis neblogai, tai demonstruoja metu. Ir Kauno Žalgirio komanda pirmą kartą šios dienos rungtynės išsiveržia į priekį, užsiveržia. Ir ištampo Žalgiris ryto gynybą, nors išsilaiko neblogoje pozicijoje. Deividas Sirvydis pataiko metimą Keisi Riversas. Ir Zekas lydėjus išvengė žingsnių, jo pirminis metimas. Kur Bendžius? Galvai. Ir taiklus jo metimas užaidė drąsiai prieš Džioką Lendeilą. Pralaimėjus, situacija komplikuotusi. Bičkauskas dabar meta iš 3 taškų zonos. Geras šansas, 3 taškai. Paskutinė turbūt ryto ataka. Bendžius iš 3 taškų zonos. Taiklus metimas, komanda skiria 4 taškai. Ir Kauno Žalgirio komanda iškovoja pergalę 78-72. 13-asis Žalgirio laimėjimas šį sezoną. 13 pergalių, 0-7.